skruzdėliukas ir motinėlė. Vieną miško pakraštį išaugo aukštas skruzdėlynas. Ten nebždai skruzdėlių drabinėlių. Ir vienas skruzdėlė buvo rūpestinga ir labai išmintinga. Vieną rytą ji padėjo labai daug kiaušinių, o išėjusi ir nuo mažų skruzdėliukų visi buvo kaip vienas. Akytė žiba, auselė virpa, pilvelis kaip batų tepalo nublizgintas. O vienas skruzdėliukas pasirodė kitoks. Tiksliau tariant, anas užleistas, tik smalsus, silukštelis. Jis uždeda begalę klausimų. Kodėl skruzdėlės tampa spikus? Kodėl saulė šviečia? Ir taip kiekvieną dieną skruzdėliukas skambinėjo motinėlei. Kartą nežinik per seną tamsiais tuneliais. Pirmyn, atgal, atgal, pirmyn. Trip, trip. Visai gražus trepsėjimas. Stojo, pakraipė puselius ir ištraukė jam, tik jam vienam suprantamą raidelį. Aš nieko nežinau, aš nieko nežinau.